Dažnai pacientai klysta galvodami, kad veido rožinė arba kitaip vadinamas veido raudonis yra kosmetinė problema ir daugelį metų prieš atsilankydami pas dermatologą gydo šią problemą kosmetikos kabinetuose. Tačiau tai visų pirma yra odos liga, kurią turėtų gydyti gydytojas dermatologas, apžiūrėjęs jūsų veidą ir pagal ligos formą paskirtų ar tai medikamentinį gydymą, ar gydymą lazerinėmis procedūromis, ar gintaro rūgšties injekcijomis. Negydant veido raudonis gali progresuoti, viena jo forma gali keisti kitą, kol galiausiai pasireiškia sunki papulopustulinė forma, kuriai gydyti reikalingas sudėtingas medikamentinis gydymas stipriais vaistais. Tad susidūrus su veido raudoniu, skubėkite ne į kosmetikos kabinetą, o konsultacijai su gydytoju dermatologu.